iš to keleto žmonių dar vienas kitas pritaiko, jisai kažką išgirsta. Tai kai mes nuvažiuojame į tokius didelius seminarus, tai iš tikrųjų yra visokių dalykų ir kaip parodo, kaip yra rūkytos dešros gaminamos ir kaip kalbam apie kažkuriuos tai vaisius, ką jie ten turi, kiek ten tų mineralų likę ir kiek tų vitaminų. Iš tikrųjų, grįžus iš tokio seminaro, ateini į parduotuvę ir nelabai yra ką nusipirkti. Paskui tas viskas praeina, nuslūksta iki kito seminaro, vėl parvažiuoji, vėl. Iš tikrųjų... Neturim tiek daug jau tų ar ne ir sveikų produktų. Jeigu kalbėkime ir apie daržovės, ir apie vaisius, kur dar galvodavom, kad jos mus gelbėja, ar ne? Nelabai, mes negaunam tų medžiagų, mūsų maistas yra tuščias, todėl dabar jau mes esame priversti ir vitaminus naudoti, ir maisto papildus, ypatingai tie žmonės, kurie sportuoja. Būtini, ar ne? Būtini. Tai yra neatsiejama. Pavasarį taipogi, kaip sakoma, grynas oras, jau to deguonies gauni daugiau ir gali kvėpuoti gaiviau. Kiek yra kvėpavimas susijęs su kūno mankšta? Ar labai yra svarbu tinkamai kvėpuoti, ar ne? Mes esam kalbėję, kad atrodo, kad mes ir kiekvienas mokam jau gimęs kvėpuoti, bet ar tinkamai kvėpuojam, kaip tai žinoti? Ir kiek tai svarbu? Labai svarbu, jau kvėpavimas tai tikrai neatsiejamas nuo sporto, taip kaip mityba teisinga, taip kaip papildai, tai ir kvėpavimas. Čia jau lankant treniruotės, manau, kad bet kokias, aišku, yra visokių tų kvėpavimo metodų, dabar jau iš vis atsiranda visokių naujovių, bet mūsų treniruotėse tai mes mokom moteris kvėpuoti. Ar pas jūs atvykus galima išmokti, tiesiog paaiškinat, parodot ir namuose? Tiesiog atliekamas pratimas ir yra pasakoma, kada reikia kvėpti, kada iškvėpti. Neužtenka tik atlikti tą pratimą, dar ir gerai kvėpti, iškvėpti, kad būtų viskas, ko norim tų rezultatų siekiant. Žmogus, kad jaustus gerai, jisai turėtų 60 per dieną 60 kartų giliai kvėpti. Tada mūsų smegenys gauna deguonies, mes esam tokie energingesni ir, pavyzdžiui, tie žmonės, kurie dirba protinį darbą, jiem labai svarbu yra kvėpavimas, kad smegenys gautų oro. Ir ligos įvairiausios nuo to, ir peršalimo ligos nekimba taip, kai mes gerai kvėpuojam. Na, bet tarkim, kaip jūs minėjot, protinį darbą, galbūt sėdžiu prie kompiuterio visą dieną, oras nėra pats gaiviausias, švariausias. Ką daryti? Kaip tą kvėpavimą sureguliuoti? Man išeiti laukų pakvėpuoti? Ar užtenka ir prie to paties kompiuterio? Ar kokių patarimų duotumėt? Prie kompiuterio tai gal reikėtų kokias mankštas padaryti, tiesiog kas porą valandų. Specialias, aišku, su kvėpavimu, tai jau labai būtų gerai tiem žmonėm, kur dirba sėdimą darbą. Yra įvairiausių pratimų, net pas mus, pavyzdžiui, atėjus į Kalanetiką arba Pilatesą, ten palankius ilgesnį laiką žmogus kiekvienas gali kažkokių pratimų įsiminti, ką jam padaryti, sakykime, per pietų pertrauką galima tiesiog 15 minučių skirti tam, tada tikrai mes jausimės geriau. Tie žmonės, kur protinį darbą dirba, jie yra nelabai sveikos tokios sveikatos. Jie yra tokie, ir išvaizda truputį pabalę galbūt ir tas stuburas iškrypsta, ar ne, visa kita. Jeigu ir prakalbam apie mankštą, kada geriausia yra daryti mankštą, kada būtų privalu daryti mankštą ir kiek jinai turėtų trukti? Na, tarkim, kad ir ryte, kad ir per pietų pertrauką. Ar užtenka čia iškelti rankas į viršų, į šoną, ar reikėtų vis dėlto intensyviau ir dažniau? Kokios yra taisyklės galbūt? Mankštą, ryte aš skaityčiau, kad yra būtina ryte. Mes savo žiūrovams padedam kartu su treneriam atlikti tą mankštą. Labai efektyvi mankšta ryte, bet ne visi turi galimybę. Bent jau pagal galimybės, jeigu tu kiek gali namuose, tu pradėk nuo 10 minučių, tu kitą rytą jau norėsi netgi 15 padaryti. Iš tikrųjų, pajusi tai tas... Kaip tau pagerėja visa diena, tu išeini į darbą jau su nuotaika, atsibudęs, atsigavęs, su šypsena ir tu tikrai jau kitą rytą norėsi padaryti taip 15 minučių. Bet ar nebus taip, kad aš išėjau, 5 atsikėliau, 6 palakščiau lauke, galbūt pasportavau, o gal jau 12 norėsiu vėl nusnaust, kur pavargęs, ar nebūna tokia yra antrinė tokių, reakcija? sako, kad taip tikrai, paskui aš čia priklauso nuo žmogaus. Jo, čia ne visiems. Ne visiems. Popiečio miego jau čia reikėtų nusnausti. Bet čia yra efektyvu, bet visą dieną tu įsisuki į tą tokį ratą, tu turi tokį kažkokį režimą. Jeigu tu eisi ryte sportuoti, tai galbūt tu vakare atsigulsi anksčiau, tu atsikelsi ryte anksčiau, pavalgysi pusryčius ir viskas tas ritmas toksai. Ir įgauna tą režimą, žmogus pripranta jau. Reiškia, individualiai kažkiek reikia prisitaikyti prie savo organizmo ir įmanoma, ar ne? Ir tada daug daugiau riebalų sudeginam per dieną, kai yra ryte, pakvepuoji, įsisuki tą režimą, suaktyvėjai mūsų medžiagų apykaitą.
ir labai viskas gera diena. Na, mes matom, tikrai jūs jaunatviškai atrodote ir dabar užduokit paslapti, ar jūs pačios sportuojate, tai tikrai jau dažnai laikotės tų dietų, sveikai maitinatės, ką patarėt kitiem ir ką panaudojat savo? Na, Dėl savęs pasportuoti nelabai jau, man atrodo, mums išeina. Jau rodydamos pratimus kitiem, ar ne? Jau Vesdama. prisisportuojam šiaip. Jo, O su tikrai. maitinimu? Kaip yra? Na, Maitinatės stengiamės visgi vis tiek sveikai maitintis, kiek yra galima rinktis iš to mūsų sveiko dabartinio maisto. Tai tikrai stengiamės kuo sveikiau. Ir kai valgom, žiūrim, kiek valgom, ką valgom, kada valgom. Iš tikrųjų, siūlyčiau atkreipti tai labai dėmesį, labai svarbu yra ir kiek miegame iš tikrųjų, kiek mes ilsimės, kiek skiriame tam laiko. Ilgiau jaunesni, gražesni Taip. atrodysim, ar ne? Ir Bet visada mūsų šypsokitės, pusvalandis labai greitai visada. bėga, nesustabdomai. Bet visgi, ką patartumėt, dar kartą norėčiau paklausti, tiem žmonėm, kurie dar vis nesiryšta galbūt ateiti į tą sporto klubą, nesiryšta, dar galvoja, gal aš per storas, gal negražiai atrodysiu, gal iš manęs pasišaipys, ar dar kažkokių ten turėtų tabu, ką patartumėt tiem žmonėm? Kaip įveikti Tiesiog save? raginam ateiti, prisijungti prie visų mūsų sportuojančių ir tikrai Atrasit savo Taip, kažkokią treniruotę, taip. kur jums smagu. Mes Ir Išba- dabar jūs pažiūrėkit, ar išbandyt tikrai vieną. ateina tik tie, kurie galbūt ir liekni, bet nori tik raumenų užsiauginti, ar ateina ir stambesni žmonės, tikrai yra to drąsumo. visokių yra tikrai žmonių. Yra. Ir Visokių. jie, kurie netgi ir sportuoja, jie toliau sportuoja, kurie sėdimą darbą, jie nori sportuoti. Visokių žmonių, ir kūdų, ir apkūnių, ir tikrai visokių žmonių. Ir su, atsiprašau, dar ir va, taigi turinčių, ir visokių problemų, ir su stuburu, ir su laikysena, valina, kiek turi kalanetikoje. Tikrai žmonės visi, ne tik, kad va, aš esu, aš galiu, aš pašoku, aš pabėgu, tai aš einu sportuoti. Tikrai ne, ateina tokie, kurie ir po traumų, ir po lygų, ir po visko. Galima tais pratimais ar ne kažkokiu Labai tokia sveikatos reabilitacija. problemas ar ne išspręsti, jeigu jau po Ir jau truputį. kai pabando, paskui jau jisai padaro pertrauką, sakykime, žmogus koksai, ir paskui jį vėl tie nugaros, Taip, ir grįžta vėl. tie skausmai nugaros, ta laikysena, tas toksai pavargimas nuolatinis, vėl atveja sporto klubą ir tada jau jis nebedaro pertraukų. Reiškia, įtakos turi ir mankšta, ir tinkama mankšta. Man labai norėtųsi, Sigita, kad palinkėtum ir jaunimui, sportuojančiam jaunimui, vaikams, su kuriais ir pati dirbi, kaip žiūrėti į tą sportą, kiek atsisakyti galbūt tų sėdėjimų prie kompiuterio, ką norėtųsi jaunimui palinkėti? Jo, su to atsisakymu iš tikrųjų aš tai atsisakiau labai daug ko. Aš atsisakiau tikrai, turėjau mažai ir draugų, turėjau mažai laisvo laiko, aš tiesiog buvau jau toks žmogus, jau buvau prie to. Iš tikrųjų labai siūlyčiau labai ką daro įtaką noras, labai tikėti ir be galo mylėti savo sporto šaką. Labai mylėti ją ir labai pasitikėti savo treneriu. O tada jau viskas kartu, dviese eina daug lengviau. Ačiū. Lina, ką palinkėtumėt Tauragės žmonėm, mūsų žiūrovom? Na, aš palinkėčiau būti sveikiem, pavasaris atėjo, būti gražiem. Ir aišku, daug labiau šypsenų norėčiau, kad tauragiškiai daugiau šypsotųsi, kad jie būtų aktyvesni. Tie žmonės, kurie eina į spektaklius, tie žmonės ir pas mūsų sportuoja, jie yra aktyvūs. O kur tie, kurie pas mus neateina, kurie dar nepasiryžę, labai laukiam ateiti pabandyti. Taip. Taigi ne visam laikui, pabandysit, nepatiks ir negalėsit nebesportuoti. Bet pabandyti verta. Žinoma, tikrai pritarėm. Nuoširdžiai dėkojam, kad dalyvavote mūsų tiesioginėje laidoje, už jūsų patarimus, pamokymus, už bendradarbiavimą, kuriant laidas Ryto mankšta ir už tai, kad radot laiko ir atvykote šiandien. Dėkojame ir jums, gerbiami žiūrovai, kad buvote kartu. Šiandien jau laidą baigiame. Pasimatysime lygiai po savaitės, lygiai tuo pačiu laiku. Viso gero.